Šiandien mes jums paruošėme išskirtinį reportažą iš Kauno stiklo fabriko, į kurį atkeliauja jūsų išrūšiuotas stiklas ir kasgi iš jo gimsta. Mūsų pasitinka šios gamyklos senbuvė. Čia net 40 metų dirbanti technologė Violeta, kuri kaip niekas kitas žino stiklo kelią, nuo štai tokių duženų kalnų iki butelio gimstančio dar kartą. Stiklo duženos yra naudojamos naujos stiklo taros gamybai ir sudaro gana didelį procentą, apie 60% naujoj pagamintoj stiklo taroje yra senos stiklo taros. Tai yra gana dideli kiekiai. Taip mes taupome gamtinės žaliavas. Tačiau dažnai stiklo rūšiavimo darbus apsunkina gyventojų abejingumas, sako technologė. Mat kartu su stiklo tara metama, kas papuola – avalinė, plastikas, puodai, buitinės atliekos. Technologė patarė jokių būdų kartu su stiklu į stiklui skirtus konteinerius nemesti veidrodžių bei keramikos gaminių. Blogiausia mums yra, kai metamos yra keraminės lėkštelės, puodeliai. Žmonėm galbūt asocijuojasi, kad tai irgi yra indai. Bet stiklo pramonė jis yra labai kenksmingas, todėl kad keramika sunkiai išrenkama, o stikle duoda defektus stiklo buteliams. Įmeta ir su agurkais, ir su uogienėm, reikia bent jau ištuštinti tą tarą. Ir to prašoma ne šiaip sau, nes rūšiuoti stiklą darbuotojams tenka rankiniu būdu. Tai atsakingiausias Kauno stiklo gamyklos cechas, nes atrinkti kartu su stiklu išmestą popierių, plastiką, ar net štai tokius meno šedevrus, mašinos negali. Kur kas lengviau yra su metalo detalėmis. Jie specialūs aparatai jau gali atskirti, tad aliuminio kamšteliai, įvairios vielutės, surenkamos automatiškai, o specialūs magnetai pritraukia net dangtelius. Iš rūšiavimo patalpų patenkame tiesiai į pačią gamyklos širdį – stiklo lydymo krosnį. Gigantiškas agregatas čia be jokio poilsio jau beveik dešimtmetį lydo išrūšiuotas stiklo duženas. Per parą ši moderni krosnis išlydo net 100 tonų stiklo. Ji valdoma iš specialios aparatinės, o kompiuterio ekrane matyti, kaip sutrupinto stiklo kalvelės virsta tikrų tikriausia lava. Stiklas lydomas prie 1550 laipsnių temperatūros. Šiuo metu išlydoma 135 tonos per parą stiklo. Lydymosi procesas yra nepertraukiamas. Sustabdyti šios krosnies negalima. Joje visuomet turi būti palaikoma vienoda temperatūra, mat per vieną minutę iš karštos stiklo masės pagaminama 75 nauji stikliniai buteliai, per metus 100 milijonų butelių. Be to, ši Kauno stiklo perdirbimo gamykla vienintelė Baltijos šalyse gaminanti žalsvos spalvos stiklinę tarą. Tik ką naujai iškeptų butelių dar laukia kruopšti patikra. Modernus ir protingi robotai skenuoja, ar naujas stiklo gaminys neįskilęs ar nėra pūslių. Jei pasitaiko netitikimų, iš karto jį atmeta. Be to, nauja produkcija dar apžiūri ir akila darbuotojo akis ir tik tada nauji stiklo gaminiai keliauja į pakavimo cechą. Na, perdirbam apie 30 tūkstančių tonų per metus. Paprastai tiek ir sunaudojam. Tam tikrą dalį, apie 10 tūkstančių tonų, mes paruošėm grinai bespalvės spalvos duženą, kurią sunaudoja Panevėžio stiklo fabrikas. Kaune pagaminta produkcija patenka ne tik į mūsų namus, keliauja ir į Europą, ir į kaimyninę šalis. Tačiau stiklo kelias pirmiausia prasideda nuo mūsų pačių deramai ir kultūringai išmestos stiklo taros.